Na ką, sveiki, rantų ir psichozių mėgėjai, čia aš, Liudas Dapkus, grįžau iš tolimų kelionių ir Algis pasakė, žiūrėk, tu galėtum pavaryti vėl solo karjerą, nes nasik visai neblogai suėjo ir aš iš ties mėgstu kalbėti, kaip mėgsta žmonės dažnai čia atvykstantis, bet aš turiu pakankamai svarbią žinią. O Algis, man atvykusi studiją, visgi pasiūlė prisijungti, nes aš paminėjau keletą raktinių žodžių ir apskritai išnekėsim šiandien apie na, debilus iš esmės, apie... skaitmeninį pseudo debilumą apie digitalinę autizmo formą ir apskritai tai, kas darosi su mumis ir kas bus, jeigu nieko mes nepakeisime. Žinai, tu mane turi pristatyti ir aš tada linktelsiu galvą. Žiūrėjim, svečiuose Liudas. Kanalo vadovas. Kanalo vadovas, direktorius Algis Ramanauskas. Sveiki, sveiki. Taip. Aš tiesiog pamaniau, kad mums bus dviesa linksmiau parantinti psichozinti. Jo, kur aš buvau? Aš buvau tikrai ilgai ir toli ir aš ten turėjau netgi su švietimu tam tikrą susidūrimą ir labai jisai trumpas buvo, bet aš patekau ten Ekvadorą, Amazonės džiunglių tokią gelmę visišką. Įstrigome ten dviese ir mes buvom tokioj, nu, ne žmogėdrų gentyje, bet faktiškai ne, buvo tik mama, tėvas, jų keli šunys, katės ir du vaikai. Ir iš ten ištrūk nebuvo įmanoma, nes ten žliaugė lietus, ten buvo viskas toli. Ir iš to nuobodulio aš pradėjau su vietiniais bendrauti ir sakau, tai kur tie vaikučiai čia dedasi, jie mokyklių amžiaus. Sakė, aš juos pati mokau, nes čia būtų per daug sudėtinga lipti per kalnus, juos suėstų ten tarantulai ir visa kita. Ir aš kažkaip, man taip jau pagailo, kažkurį vakarą aš sakau, vaikučiai, aš jums papasakosiu, reiškia, ir aš pradėjau jums rodyti savo telefone ten pasaulį, Lietuvą, reiškia, tai Kryžių kalną ten Paryžiaus Eifelio. Ir vienu žodžiu, jie taip sėdėjo išsižioja, kad aš supratau, kad aš žiauriai užmotyvavau keletą žmonių Amazonės džiunglėse išeiti iš jų kada nors ir pamatyti pasaulį. Tai kam tai įžanga? Aš grįžęs pastebėjau nu, žiauringai tokį besireiškinti tašką nuopolio, tai mūsų švietimo sistemos, nu, neregėjai, aš nežinau, tu matėjai tą prinskriną, kuriame parašyta egzaminų užduočių tvarka su trimis žiūrimis gramatinės klaidomis. Tu jeigu turi... Tai aš jį užsirašiau, jis aišku geriausiai žiūrisi, kai tu jį matai ir tai skrinčiotą, tu turi tikiuosi, gerai. Jo, aš jį, okay. Mes jį uždėsim, bet aš jį dabar perskaitysiu. Okay. Ten yra instrukcija, ką reikia daryti abiturientui, kuris sėdi ten visas suprakaitavęs ir ruošiasi svarbiausiam savo gyvenimo įvykiui parašyti rašinėlį apie ten ar altorių šešėlį, ar tai salomėnėlį, nu vienas žodžius. Ten parašyta taip. Iki teisė tai atskleidžia žent vokus, kablelis, kuriuose yra valstybimio, ne valstybinio, bet valstybimio, vos ne valstybimio, brandos egzamino užduoties ar jo dalies su dviem L turinys. Čia yra besprintai, bet faktas, kad jų nieks nepastebėjo ir nepataisė. Va kas yra? Jos ištiražavo ir išdalino. Tai čia kokybės kontrolė. Tai kaip mes iki šito taško atėjome ir kas bus toliau? Vat šito mūsų na, monologo, bet dabar dialogo dalis. Aš trumpą antrą įžangą padarysiu, nes kai aš mokiausi viduriniai mokykloje ir nebuvau ten nei prie geriausių, nei prie blogiausių, mus kviesdavo prie lentos. Vėliau pasakysiu, kodėl tai yra svarbu. Jūs žinot, kad dabar nebekviečia prie lentos žmonių? Kodėl? Nebekviečia prie lentos. Aš turiu užauginęs dvi dukras, viena dabar pirmą kursą, kitą jau baigusi. Aš suprantu, kad dukros, bet aš atsimenu iš savo paauglystės, iš tų brindimo metų. Dažnas atvejis būdavo, tai pakviečia prie lentos, o tas prasideda reksija. Pačioje netikėčiausiai vietoje nereikalingai. Tada tu pasisuki šonu. Čia gal dėl to, bet aišku, ne dėl to. Reakcija prasidėjo, jie panaikino dar tokį nuostabį rungtį, kaip sliuogimą virvę į sporto salį, nes virvė sudilgina berniukų testikalijas, reiškia, ir jie krenta kaip ir nokia mangai ant žinių ir reiškia, sukeldami samišį su savo tam, žinai, būrėm, reiškia, tais trumpikėmis. Uždraustas yra, virvių nebėra Lietuvos mokyklos, čia seniai. Tai reiškia, bet supranti, kur yra visas niuansas. Prie lentos nebegalima eiti, nes tai sukelia stresą, įtampą ir komfortą žmogui. Jis nebegali įrodyti teoremos, nebegali išmastyti savarankiško kelio, nebegali nueiti. Tai čia tik viena iš sudedamųjų dalių. Kitas dalykas, kaip aš, reiškia, vis dar mokiausi toje mokykloje, aš gavau tokį videaką, reiškia, dovanų iš Amerikos. Ir pas mane rinkdavosi visokios to laiko atmatos arba pažangioji dalis, reiškia, ir žiūrėti naktimis visokių filmų. Tarp tų filmų buvo populiariausias Pink Floyd The Wall, buvo toksai, reiškia, Alano Parkerio toks šedevras. Ir vienai vietoj ties daina, kuri We Don't Need No Education, buvo, o tie vaikai eidavo į mėsmalį krisdavo ir suprask, tai buvo
Ir dar mokytojas isteriškas, kuris trankydavo per delnus tam jaunajam pinkui, reiškia. Taip, kaip jis ten, ledį, ten toks škoto tipo, jisai. Jo, jis tokį suokį akcentą, visiškas isteriškas, juos paskui žmonės muždavo. Tai ką aš noriu pasakyti, tai iš esmės, vat nuo tų laikų kažkada atėjo suvokimas į Europą, tavo tokia brestančia ir turtėjančia, kad vaikų mušti liniuotėmis negalima, we don't need no education, ir kad apskritai reikia eiti nu, į žmogiškai tokį švietimą. Taip. Ir dabar mes, reiškia, tą vat, nelaisvės simbolį paliekam šiek tiek tolumoje ir fast forward į mūsų laikus, ar aš vėlgi tave primenu čia, nes kodėl aš pasažą noriu padaryti dar su byviu ir tašlagalviu, nes tu man atrodo... Atsiprašau, garsai... byviu ir buttheadu, arba byviu ir subingaliu. O kodėl ten tašlagalius? Tai aš tau paaiškinsiu, jeigu tu man reisi trumpą ekskursą. Tai buvo 96 gal metai, kai LNK, kuriai vadovavo tada Aivaras Prancūzevičius, akcininkai LNK buvo be kita ko ir Tautos pažangos partija, Klumbys, tas atvirai jau pro kremlinis, tas kitas bežionė, subrasda Paulauskas, Rolandas Paulauskas ir taip toliau, ir ten visas fonas buvo Lietuvoj, čiagi ne jokiais būdais, ir taip tas vos praėjo tas video, žinai, nes čiagi negražu, čiagi, nu, ir, o subingalvis, kas būtų teisingas vertimas, butthead, niekaip, ir ten Zemkauskas kažkokius darė kompromisus, eufemizmus ten ir tada... Aivaras Prancūzevičius, tada buvo užfiksuotas tas tešlagalvis, kurio aš nekenčiu, absurdas ir kviečiu tiesiog versti teisingai. Tokiem kaip man įstrigo iki šiol, bet čia ta dvasia iki šiol, tu žinai, tie vat, minionai vadinamieji, tai juos išverdė pimpačkiukai ir sukilo supermamos ir juos pavadino kažkokiais tenai padėjėjais, nu kažkoks, vienu žodžiu, bet kodėl aš jį prisiminiu, tai buvo toksai Mike'as Judge'as, genialus visiškai kūrėjas. Jis tikrai iki šiol ir iki šiol daro vyvis ant bet, kad kuo puikiausiai, labai rekomenduoju, šiandien vat vyksta. Ir kaip tai susijęs su mūsų tema, aišku, tai nu, buvo du tokie lochai, kurie, na, kiekvienoj klasė yra, žinoma, čia paskui tu apie sudėti klasės pakalbėsim, tu galėsi pasisakyti, kuris tu ten buvai. Ir jis sukūrė 2006 metais filmą, kuriems visiems rekomenduoju, kad nežinau, nematė, Idiocracy. Ir iš tikrųjų, idiokratija, labai trumpai apie siužetą, tai ten faktiškai tai, kad žmonės, kurie turi aukštesnį intelekto koeficientą, jie masto apie paskolą, apie aukštesnį, reiškia, tikslų siekimą, ir jie kažkaip jiems suitis neišeina ir jie nesidaugina. O tie, kurie yra buki, Jie tenai neklausė niekada nieko, jie vos tik kas, nėra elektros ar ką, jie vien žodžiu dauginasi. Ir faktiškai žmonija nueina tuo keliu, kad jinai tampa tokia paika, kad netyčia užšaldyti ir palikti ilgam laikui kareivis ir prostitutė, reiškia, jie tampa protingiausi žmonės planetoje. Yeah, yeah, yeah. Tai va čia tas kelias, kuris yra mums apibrėžtas ir kodėl aš dabar jį prisiminiau, ne tik dėl tų užduočių debiliškai spausdintų, nes čia yra tik simbolis, nes pasižiūrėkime toliau, kas atsitinka. Po šito, na, fiasko, reiškia, kuris įvyko va, šią savaitę su šitais reiškia, egzaminais kitą dieną, tos nacionalinės švietimo agentūros vadovas turėtų būti buvęs pas švietimo sporto mokslo whatever, žinai, visų reikalų ministrą. Ir jis turėjo būti sušaudytas realiai, ten jo galva pakabinta ant tvoros priešais ministeriją, kad žmonės galėtų atspjaudyti ir mėtyti batai. Viskas būtų teisybė, arba žemyn galo pakabintas musulinis. Bet to neįvyko, kodėl? Todėl, kad nėra to vadovo ir jo nėra jau seniai, buvo tokia ponė, kuri visą tai pridirbo su tais, nu, kaip pridirbo, jinai tiesiog darė politinę valią su tais tarpiniais egzaminais, jinai pamatė, kad čia bus visiškas šūdas, jinai pabėgo prieš pat egzaminą. Maža to, paskelbtas konkursas į tą vietą ir jis neįvyksta, nes čia kaip tam filme su Banioniu, kuris laksto raktais per tokį ryto rūką ir vadinasi filmas... Niekas nenorėjo mirti, žinai, į sovietinio kolchozo pirmininkus niekas nenori, nes miško broliai iškart nupila, reiškia. Yeah. Tai dabar jau dar kažkelintas tas konkursas turi vykti ir jis niekas neina. Bet maža to nėra iš švietimo ministro, kaip žinome, nes nėra. Tai faktiškai kaip ir nėra kaltųjų, o situacija eina blogin. Ir aš dabar... Reikia sumoninti tą pabaisą su tais sandagiais, kur buvo prieš tai, kur ačiū su nosia. Čia eina nusirpitrėninė. Taip, ir čia buvo simbolis, kad mes esam, Houstone tikrai turim problemą ir mes einam... čia neatsitiktinai, čia iš tikrųjų. Tu žinai, dar vienas bairis buvo, kad susirinko vaikai į matematikos. Atsiprašau, Jis jo tau jau alergija nuo švietimo sistemos, nes tau labai mokyklai buvo. Vienu žodžiu, jie susirinko į klasę, visi vėl klusniai dreba, ten prakaituoja. Nu, neprasida niekas.
Nu tai 10, ten 15 po Kaira, žinai, ten tipo, pradėjo ten ukvedys lakstyti, nes ten nieko nebelikė. Ogi paaiškėjo, kad tos pačios NSA, žinai, agentūros žmogus, kuris paleidžia laikmatį, dirba nuotoliu ir kažkur Bristolyje, ar tai ten kokia. Supainėjo europinį laiką. Atėjo į darbą vėliau ir Lietuvoje nenuskambėjo paskutinis skambas. Supranti, kad čia atrodo kaip kažkoks tai, žinai, nu tos absurdo to vat, geriausių laikų. Harmsas, jo visiškas, visiškas. Tai va, ir aš dabar pacituosiu du uždavinius. Vaikams. Jie yra tikri, jie yra iš analų. Mūsų taip netraumuodavo sovietiniais laikais, mus kitaip traumuodavo. Skamba taip. Į nuaro gyvūnų prieglaudą atvežti 6 šuniukai ir 9 kačiukai. Po mėnesio nugaišo 2 šuniukai ir 3 kačiukai. Kiek gyvūnų liko prieglaudai? 10 teisingai, Marytė, bet ko tu verki, blin. Žinai, čia Algis Ramanauskas nesugalvotų, turbūt radijo šou, nes kodėl jie norėjo turi nugaišti. Galėjau jos tiesiog perkelti į kitą prieglaudą. Pasiimti žmonės. Arba pasidauginti. Ne, pasiimti žmonės, taip, tai išgelbėti. Čia būtų... Bet suprantys, dirbtinis intelektas kūrė uždavinius, rašo mums kažkokias. Kitas dar geresnis, žinai, yra. Kolegija pasakoja.